šaukia saulėti toliai, kai grįžta iš jūros laivai. Jūreivė merginas žuvėdrom vadina, nes primena paukšteinai. Tyliai tau dainuoju žuvėdra balta, nardai tu švelni tartum jūros puta. Moji, man žuvėdra baltoji, ir į tolį vilioji, audroji mane. Moji, man žuvėdra baltoji, ir į tolį vilioji, audroji mane. Ta vakarą uoste mūsų temos glostė, pamiršti lyg šiol negaliu. Ar vėjas man tarė, ar tu pakuždėjai tą pirmąjį kartą? Žingsniai jų skirti tikrai ne tau. Aukso jubiliejų pasitiki ir namų vartus atkelk plačiau. Rūpesčius pamiršk, kad kur vakar belgės. Nebaigti darbai tėvų palauks. Šventės bangose tu išsimaudyk, į vilčių laivai rytoj jums plauks. Tai va, čia nuo mūsų. O palauk tave dar. Man patik šleikti. Palauk. Čia tu patik prisitvirkiai. Tai dabar va taip. Linkėjimai iš Šiaulių. Aldona, gyvenk ir džiaugis kiekvieną dieną, pražydusią gėlę ar čiulbančių paukščių. Aplinkui daug draugų, tu ne viena. Klausykis visada jų nuoširdžių, jų žodžių nuoširdžių. Čia nuvedu. Daugiau kuo stipriau, nes troškimai neimta būti prisiminami. Mylėk, nes tai jausmas, kuriuo gali pakeisti pasaulį. Šypsaukis ir džiaukis kuo dažniau, tam, kad kiekviena tavo akimirka būtų kupina šviesos. Sapnuok ne tik naktimis, bet ir atmerktomis akimis. Kad tavo gyvenime niekada netrūktų magijos. Mėgaukis kiekvieną dieną, neskaičiuodama akimirką.
pačių vis gelmių. Ir taip džiugu, taip norisi šypsotis, kada pasaulyje yra tokių brangių, gerų žmonių. Ačiū, kad esi. Myliu tave. Prašau. Jubilėjų atveju širdies vartus iš lėto, prisipildo vėl namų gerumą ir jaukumą, ir matai, nėra tokių šalia, kas mane lėtų. Mano dona. Žinokit, pagalvoju. Jums gėlių taip daug pridovanos. Todėl aš norėjau atnešti netipišką gėlę ir pagalvoju, gėlė bus penkiais žiedais. Tai yra už kiekvieną jūsų gražų dešimtmetį. Ir aš labai norėčiau, kad jūs nors kartą per mėnesį geriausių, aišku, sapnų būtų susapnuota, kad į kiekvieną savaitę vyktų. Su savo brangiausiu susėstume dramatiškų žvakių šviesoje. Ir tada, kai deginti šitą žvakę, šildysite šilumoj, galvotumėt vienas apie kitą, kaip reikia atsirimti vienas į kitą teisę. Ir to pačiu pagalvotumėt apie mūsų šeimyną, kad mes džiaugiamės, kad jūs esate, kad mes jūs turim. Tikrai esate didžiausias turtas ne tik šeimynai, bet ir aplinkinė. Gimtadienis mano bono. Ir jums gėlės, kad nereiktų merkti, tai jūsų dovanytė. O čia ko Karbauskis neleidžia. Jeigu jau visi pasakė, kad kas dar kas yra kviečiu. Galbūt jau tai dabar visą pasakė mūsų vakaro jubiliatės. Na, jau jau visi šis truputėlį jūsų susitose pavaduoti, galbūt kas kelias mūsų darbuose į kvietimą visus prie stalo. Taigi, vyrai ten rezervuoja nors šalia stovi stalo, mūsų yra galite mūsų įkvietyti, taigi dar kartu pasiekai pat įvykite.
Kadangi jau turėjau ponio Turbano, donačiai padarė visus visus jubiliatus, svarbu kviečiu sėsti prieš stalo. Taigi susirasite savo patogiausias vieteles. Prašom, dabar savo dvasiai pradžiu. Visi keliau prie stalo. Prašom, dvasiai. Pasakė, kad kitaip nebūtų visai nekrūta, taigi kviečiu vyrai, pradarykite vieną kitą buteliuką, pasipilstykite vienas kitam, visi kad jis pakelti pirmąjį tos, taigi tuoj pat jau karšti patiekalai. Taigi prašom vyrai, kartuojamės! Kas yra pasas, kas tam atentas šį vakarą darys? Dėl prieš valandą, jeigu dar kas nepradėjote, tai noriu pamažyti jūsų pakelti Jūs? Beveik žemdo.
beveik žandas. Nu, tai reikia dar matoti, matai, kad gruburinti, jau būtų atėjo žandas bus. Taigi, prašom. Na, ir kad jis žandas, kad ne iš tos pusės. Tai. Pažiūrėjau, kad jis pradėsiu žalės sode. Va, kad pradėsiu, kad pradėsiu, kad pradėsiu, kad pradėsiu žalės sode, daržia, prenavo ir panašiai. Nu, a tai bus sniega, tai reiškia sniega nuriepsi. Taip, labai gerai, labai geras tas radimas. Na, ir jūs? Monika, dukrė. Dukrytė, taip. Prašom. Ir ką tai dukrytė pasižada? Pažadu, kad kiekvieną sekmadienį vesiuosi iškilmingai papietauti. Labai geras pasižadėjimas, labai gerai. Taip, sekantis ponas, prašom. Kuris vardas? Na, ne, kas jūs esate rimantai? Pusbrolis. Pusbrolis, taip. Ir jūsų pasižadėjimas. Drąsiau, nebijokit. Pasižadu, kad nuvešiu grybauti. Tačiau tai yra pačias geriausias vietas. Pasižadėjimas, kad nuvešiu grybauti, bet tai yra geriausias vietas. Tai labai geras pasižadėjimas, labai naudingas. Tarsi kalbam apie tai, kad grybauti. Labai. Ir šiaip, ne? Gerai, labai. Aš esu pusbrolio žmona Inga. Gal porą žodžių apie vadoną? Ne, tai jau ne vakarą, jeigu nebėjau, tai būtų pasižadėjimas, nesinervuokit. Iš kraštelio, tai. Pažadu, kad šiandien padarysiu atpalaiduojantį masažą. O aš jau labai geras pasižadėjimas. Nes vakar jūs tokio kaip dantą, kaip žinote, kaip galėjote ruotis ir viską pavargę, taigi pečiai pavargę bus reikės atpalaiduojančio masažo. Taip, ir jūs? Ilona, bendradarbė. Bendradarbė, Ilona, to? Ką jis pasakė? Ką jis pasakė? Kad mes esame bičiulis ir draugės, ir grybavimo draugės kartu. A, tai kartu, žinote, kurie grybavimo, kurie nebūtų, tai ir draugės, kas ir kartu. Ir gastrolės varom, kai nėra Lorinaičius. Aha, štai jums pasakė, kaip prasidėjo, labai gerai, labai gerai, prašom jūsų pasižadėjimus. Taip, ir? O, Aldona, dėl nevo, pažadu, kad dažniau reikime sportuoti. Na, va, žiūrėkite, grybavimas irgi sportas, tai yra. Pamojam, vadovam. Taip, ponia, prašom jūs. Renata, bendradarbė. O, jau irgi tenais gryba? Draugė. Draugė, taip. Na, viskas aišku, tai draugės pasakyti, viskas, prašom jūsų pasižadėjimas ir... Pažadu, kad palydėsiu į grožio saloną ir apmokėsiu sąskaitą. Va, tai, kaip jūs buvo šiandien? Gerai, gerai. Dar nebuvo pasiteikti. Viskas pabaigai, kur jūs vardu? Arūnas. Ir kas jūs esate? Žmonos bendradarbė. Sigitas. Ir kas jūs esate, Antonai? Brolio...
Liko
Likote jūs, taigi ir jums taip pat reikės vieną pasižadėjimą savo išsitraukti, taigi prašom. Pasižadėjimas. Aš žadu, kad per kokią progą dovanosiu gėlių. Visiems čia esantiems ir būtų Thank you.
Taigi, kučiai nori gauti ir atėję, ne? O dovanas kažinės neteikia. Buvo, jūs dovanai ir dovanų. Na, į kur mano brangiausia? Jau. Bet radžiu. Prie stalo. Dabar prašau. O tas dovanas išgerti galiu. Ne. Tai ten siūlai, ten ne savo kodų, ten su lėktuvu, valdono, nebijau. Pačiai plasmaut nereikia. O jeigu kris, reikia plasmaut. Visą lažinėtą. Jėzus Marija. Tu nebeparinti. Tai gal nebereikia plasmaut, kai nukris. Žinok, aš irgi bijojau, o dabar tik tai važiuoji. Atsiremti, kuris niekada tau neįdursi nugarą peilio, kurį gali palikti, žinai, kad bus visi darbai padaryti, iš tiesų turėti gerą žmogų šalia. Ir noriu pasakyti, mūsų Aldona, man didelė garbė yra dirbti kartu su tavimi. Tu esi tas žmogus, kuris mums yra brangus, į kurį mes norim atsiremti, su kuriuo norim pasibarti, su kuriuo norim paverkti kartais, o iš tiesų mes turim nuversti kalnus darbų. Ir šiandien aš noriu pasakyti didelį ačiū jums ne tik nuo mūsų pakrovės skyriaus kolektyvo vardu, bet turiu jums įgaliojimą nuo mūsų centro direktoriaus įteikti padėkos raštą. Padėkos raštas. Gerbiama Aldona Laurinavičienė, nuoširdžiai sveikiname jūs 50-ojo gimtadienio proga. Jūs visada siekiate padėti žmogui, nešti jam šviesą, įžiebti viltį, padėti patikėti rytdieną ir surasti gyvenimo džiaugsmą. Tegu ši graži misija jūs lydi daugybę metų. Pagarbiai, laikinai einantis direktoriaus pareigas, Romualdas Stašėnas. Прошу вас сидеть, будем его ждать, если это граждан. Oh yeah.
Thank you.
Italijoje. Į šalis. Ir pamatė, kaip žydi dvi alyvos, alyvos. Nori jie labai sužinot, sužinoti tai. Gal tai jų draugai žydi ten žemai. Taip gražiai, taip labai gražiai. Kaip dvi alyvos, dvi šakelės mėlynakės alyvos. Sakyk, a to atėsi. Nelaukės. Suklikus pimpę undervoną. Norėtų. Aš tau runkelę vėl išteisi. O vakarėlis neišteisi. Ir mūsų meilė bus be mono. A kai čia mono? Aš tau sakysiu, mylo baisė. Baisė, mylė. O špuok savo čia ir škausų šakėlis. Nu, o tada pasakyk, nu, o to atėsi. Nelaukės. Ar gėlgi tapsimok širdėlį. Nu ir kas per velnis tą meilį ir... Aš aldėjau, aš žinau, ką. Kad širdį bada kapsų peilės. Musi jas. Be meilis dūšiausios tėra. Nu, veisi. Koks biesos sugalvoja meilį. Ir kas per velnis tą meilį ir... Kad širdį bada kapsų peilės. Be meilis dūšiausios tėra. Koks biesos sugalvoja meilį. Pasklės jėsminas, ką nesmoga. Va, va, va. Saulėl tūpsės už beržyną. Skatriu. Aš tavis lauksiu, nusikriokis. Darželiai kvietko pri... Yeah.
Nu, burke, ateinam, nu, rim, einam jau. Einam, kai jau randu. Tai čia visai turbuo. Tai ne. O ką tu taip ir eisi? Aš jau. Gal tau kurkės? Ne. Gal, ne, man kapsai. Gal kurkės? Ne, ne, ne. Gal kurkės? Mano, užsidėtam galvas, nieko netėvo jie laikų. Karagi turbūt galim. Jau ten turkės, jis karą nesimatyti. Viskas jau būtų, jie. Jau nepalysiu. Metų sveikatos, sveikatos, metų linkime, anų metų, anų metų, anų metų, anų metų, anų metų, anų metų, rytas tau atrodė toks gražus.
šventišką stalą ruošiai. Šiltas ir jaukus kambarys laukė spalvotų gėlių. Degė ugnį židinį. Mane jogi, jogi, jogi nesratė. Leisk pasveikint tave.
Gerai, pasveikinti. Aš.